Allora, buongiorno Vytautas. Buongiorno. Grazie vi su firma che tutti che da Livauti nascito iela i doie. Vytautai vakar galvojo žinai nuo ko pradėti, aišku, tavęs pristatyti nereikia, nes nori, nenori, esi nu, žinomas ir einame iš karto prie mūsų reikalų, no? Ir vakar pagalvoju, ką galiu paklausti Vytautui, kad būtų įdomu mano publikai. Na, aišku, dirbi teatre, dirbi spektaklį ir taip toliau. Kalbėjau su kolega ir pagalvoju, ką paklausti Vytautu. Bet, paskui pagalvoju, nu, Italija pati kaip šalis mūsų visuomenė yra kaip didelis teatras. Kartais aš sakau, atvira more. Ar ne? Nes vis tiek nori, nenori mūsų gatvės, mūsų aikštės, mūsų, sakykime, susibūrimo vietos yra pakankamai teatrališki. Ir mes patys, na taip sakoma, bent esame išraiškus. Ir tai vat, kartais būdamas su savo svečiais, su savo turistais, nes man tenka dirbti čia pa Baltijoje su svečiais, nepaisant pandeminių reikalų, sakau, kad Lietuva yra šiaurės Europos pietus. Ar sutinki su šitų reiškinių, ką gali apie tai pasakyti? Na, palyginus su, sakykim, Latvijais, Estais, Suomijais, na, su kaimininėmis šalimis, jūs turite tam tikrų pietietiškų bruožų, ar ne? Nu, man smagu tai girdėti, bet šiaip Italija yra tikrai labai teatrališka ir išraiškinga ir, pavyzdžiui, jau prisimenant Fellinio filmus, gali matyti, kiek juose yra kino, kiek yra bendravimo tarp žmonių, kiek gestikuliacijos, ir šitose gestikuliacijose, intonacijose yra labai daug prasmių, labai daug išraiškos. Žodžiu, pati kalba yra daininga, jinai yra skambi ir visi akcentai dažniausiai palydimi atodusiais, įkvėpimais, ištiktukais. Sutinku. Ir vat lietuvių gal tas mentalitetas, gal tai yra iš tikro šiaurės daugiau, bet jeigu atviriau, jeigu tai pradedi bendrauti, lietuvių yra pakankamai išraiškingi. Sutinku. Ir teatrališki. Na, bent palyginus, žiniai, su skandinavais arba net man tenka teko ir tenka dar dabar būti Latvijoje ir Estijoje ir iš tikrųjų jo, Lietuvai čia yra šiek tiek labiau išraiškus ir labiau ekspresyvus tam tikrais atžvilgiais. Tai žiniai, aišku, pastaruoju metu deja į pas kaimynus tenka rečiau važiuoti dėl šitos pandeminės padėties. Tai va, tai ir nepaslaptys, kad mūsų darbai, mūsų gyvenimai, na mūsų turiu omenyje, kaip žiniai, žmonių dirbančių su publika, su žmonėmis, buvo iš tikrųjų įveikti. Taip, šitos situacijos. Ir būtent tavęs norėjau būtent paklausti, kaip pasikeitė tavo gyvenimas ir tavo darbai, dabar esam tokiai padėčiai. Na, aš pradėjau, žinai, kaip ir dabar tau pasakiau, kai susitikom, pradėjau labiau, nepaslaptys, dirbti tam tikrų nuotolinių būdų, kaip ir sakoma, nes tai yra vienintelis variantas lygis bendrauti su savo publika. Tu iš dalies ir džiaugiuosi, permainos buvo didelės, buvo sunkios, bet buvo tam tikrų atžvilgius ir naudingos. Tai va, tai aišku, dabar situacija palaipsniui atrodo gerėja ir noriu tikėtis, kad gerės ir kad vėl galėsiu grįžti iš tikrųjų prie kontaktinių pamokų dažniau bent. Tai va, tai ką tavo kaip spektaklio, sakykim, teatro žmogus, kaip pasikeitė tavo gyvenimas tuo atžvilgiu? Na, teatras šiaip sustojo ir aktoriai išėjo tokių neapmokamų atostogų ir iš pradžių atrodė, kad tai trūks mėnesį, du, o po to jau tapo ir pusę metų, bet aš pradėjau rašyti, parašiau per visą tą laiką du romanus, žodžiu, romaną vieną paaugliams apie jaunuolį, norintį kurti filmą apie vaikiną, gal netgi tokį paauglį,
čia? Ir apie, žodžiu, žmogų, tai yra pasakotoja, kuris visiškai netyčia jam tam vaikimui atskleidžia, žodžiu, Antano Mackevičiaus istoriją. Antanas Mackevičius buvo 1863 metų sukilėlis ir visa jo nuteisimo egzekucija vyko Kaune ir šita asmenybė labai yra susijusi su Kaunu, žodžiu. Tai. Ir aš manau, kad tas romanas pavyko, aš patekau į tokį netgi meninį projektą, ta knyga buvo išleista kaip meninė knyga, jos buvo išleistos ten tik šešios vienkartinės knygos, bet vienos knygos, žodžiu, vertėjos yra maždaug apie keli tūkstančiai, nes tai yra rankų darbo foliantas. A, čia. Taip, ir čia man tokia buvo, kaip sakyti... Jau išleistos šitos. Jo, nuotolinio būdo, va tie pliusai, kad čia gali tik taip, sakyti, taip, kad taip, čia nuotolinis būdas yra kažkas blogai. Kita romano pradėjau rašyti, tai apie 72 metų jaunimą Kaune, tai 72 metais, kaip žinia, įvyko tas įvykis, kada susidegino Romas Kalanta. Tai aš buvau irgi tada dar jaunuolis, labai daug ką prisimenu, bet toks buvo... Buvo labai jaunas. Ne labai, 14 metų. Na, tai daug ką prisimenimai gyvų. Tai apskritai vat, visas šitas prisiminimas, jisai toks ne tai, kad tenais būtų politinė labai didelis akcentas, bet jis tai buvo liūdnai graudus prisiminimas apie jaunystę. Gal aš pavadinčiau Amarkordas. Čia ir to. Amarkorda. Tai, žodžiu, po to parašiau dvi pjesės, kurios buvo pastatytos, vienam buvo pastatyta Alitaus teatre, tai spektaklis vaikams pagal Milano Pūkuotuko pasaulis, tai aš pavadinau Šio beito aidas, nes Pūkuotukas visą laiką sako, ko tu nori, aš noriu Šio beito. O kas tas Šio beitas. Va, kas tai yra? Šis beitas, bet čia yra padarytas daiktavardis. Žodžiu, žaidimas. Taip, ir čia yra toks, ko tu norėtum, Šio beito. Supratau. Žodžiu, labai gražus žodis ir jis mažai naudojamas, va čia tau bus naujo. Taip, jo, naujo žino. Šiaip yra šis beitas, ko tu norėtum, tai Šio beito. Tai praktiškai visko truputį, ar ne? Kažko net pats nežinai pats, tai supratau. Šio beito norėčiau. Interesantai. Ir kitas buvo pagal Juozo Grušo, Meilė, džiazas ir velnias, tai buvo Beatričė. Aha. Tai va, Beatričė kažkiek irgi siejasi su Italija bent jau vardu. Tai aišku. Bet man tas Beatričės, žodžiu, Dantės Beatričė ir, žodžiu, Beatričės grožis, ta laisvės mintys, tarsime, mano idėja buvo, kad kiekvienam laikė nepriklausoma, ar ten sovietmetis, ar ten koks kitas režimas, ar panašiai, kiekvienam laikė tarsi apsireiškia tą Beatričę, aplink kurią ir vyksta gyvenimas. Ir tas grožis iš esmės yra... Bet būtent kaip moteris, Moteris, nes yra pagrindinė veikėja, yra Beatričė. Bet aš manau, kad ir Grušo, tam žinot, visi to dramaturgo buvo ta mintis paimti ne kokią nors tenais Tomą, ar ten kokią nors Agnę, bet buvo Beatričė, ta meilės įkvėpėja. Taip, kad man tos aplinkybės pasikeitė į kitą pusę ir aš atradau rašymą. Čert. Ir dabar mėginu rašyti. Džiaugiausiai. Bet teatras po truputį atsistaitų vis tiek, ar ne? Teatras, jeigu šiaip dabar jau čia niekas nesupakos ir niekas... Nekalbu vieną apie tavo veiklą šiaip. Taip, bet teatras, iš esmės, aktoriai dirbo netgi tom sunkiom sąlygom, dirbo pogrindyje. Taip. Eidavo į repeticijas, repetuodavo su kaukėm ir, vat, kaip matosi, teatre nebuvo jokių didelių protų. Taip. Ir dabar teatras, kaip yra šitas galimybių pasai, tai jis egzistuoja. Bet sakai, egzistuoja, o dar negalim sakyti gyvoja. Ne, bet jis egzistuoja. Certo. Noriu tavęs paklausti dar vieną, vakar kalbėjau su viena buvusia studente, sakiau, žinai, pakalbinsiu Vytautą Balsį, ir jis sakė, paklausiu, kodėl jis mokinosi Vilniuje, bet paskui kraustėsi į Kauną. Buvo toks etapas, aš mokiausi ir gyvenau Vilniuje, bet režisierius Jonas Vaitkus, kuris buvo teatro vyriausias režisierius, jis pakvietė mane į teatrą dirbti. Ir aš pradėjau dirbti Kaune,
Po to aš, kadangi mokiausi ir vokiečių kalbą, žodžiu, tą kalbą mokėjau ir laimėjau tokį konkursą Vokietijoje. Ir aš išvažiavau per Giotės institutą. Kelintaisiais metais? Čia buvo 89 metai. Prieš atkūrimą, iš karto. Dar buvo siena, nes buvo vakarų Berlyne. Ir aš buvau tenais, labai buvo įdomu. Mes buvom 50 žmonių iš viso pasaulio. Suskirstyti po 10 žmonių 5 grupės. Ir ten režisieriai buvo iš viso pasaulio. Ir ten tokie kaip ir workshopai vyko. Supratau. Iš esmės, mes statėme... tokius trumpus spektaklius. Aš patikau pas tokį Pietų Korėjus režisierių. Labai įdomu ir labai buvo naujos patirtis. Bet mes kartu buvome ir stebimi tos teatro komisijos, žodžiu. Ir trys žmonės laimėjo stažuotės, žodžiu. Ir aš laimėjau kaip tik, vat, vieną, kai buvo ištarta ten po visų pasirodė mano pavardė, aš pagalvojau, ką aš blogo padariau. Jo, nusižengiau kažką tai. O pasirodo, tie trys žmonės buvo išrinkti ir jie laimėjo, žodžiu. Ir aš tada galėjau rinktis teatrą ir aš pasirinkau Hamburgo teatrą. Žodžiu, Hamburgo Talijos teatrą ir aš ten patekau ir mano va, tolimesnis gyvenimas buvo susijęs su Hamburgu. Supratau. Ir aš labai daug laiko ten praleisdavau. Ir paskui, kada grįžau, čia dėl šeimininių visokiausių situacijų, bet aš jau Kaune buvau leidęs šaknys. Taip. Ir ta prasme, tas pasirinkimas, ar Vilniuje, ar Kaune gyvent, man tada jau Kaunas buvo kaip ir namai. Ir aš vat likau Kaune. Džiaugiuosi, na va, tai puiku. O, žiūrėk, na, paskutinis, sakykim, klausimas, ir žinai, vis tiek vaizdo klipo pavadinimas yra Italijos dvasia Lietuvos kultūroje. Ar ne? Tai bėgiam būtent šitų klausimų, kaip Italijos dvasia, va, itališkumas, tarp kabučio, įtakojo, na, kad ir minimaliai, tavo gyvenimą. Na, įtakojo, labai įdomu, čia viena po nepriklausomybės atsiradimų kavinių buvo kavinė pas Paolo. Va, certo. Paolo, certo. Žodžiu, atsirado Paolo ir jisai buvo toks, nu, ne tik žmogus, bet ir personažas. Taip. Jisai, žodžiu, ir dar Kaune kaip tik gyveno vienas verslininkas iš Graikijos, Stefano. Taip. Ir mes su Stefano, kadangi Stefano labai gerai kalbėjo vokiškai, mes bendravome, draugavome. Ir mūsų trijulė susidarė. Paolo, Stefano, Graikas. Ir mes taip. Paolo tenais kažkur tai rengdavo vat, visą laiką pietus. Si. Tai ta Italijos virtuvė, kokią meilę Paolo tai pateikdavo. Su kokią meilę jis pristatydavo vyną, antipastą. Nu, aš galvoju, ten neįmanoma tiek ten suvalgyti ir viso ragauti. Taip. Bet vat, pirmiausia, per tą maisto kultūrą, per na, pietus. Viena iš ryčių, kurie... Čia yra labai. Be abejo. Iki šiol, aš, pavyzdžiui, yra senamestė, ta parduotuvė Sardinija. Certo, žinau. Tai yra ir mano mėgstami ir pecorino, ir, žodžiu, ir aliejus. Ir, nu, yra dalykai, atrodo, be kurių aš jau lyg ir negalėtų. Kurie man... bet šiaip, man yra vat, ta paslaptis, kadangi aš kaip studijau universitete vokiečių kalbą, tai reikėjo ir lotynų. Ir lotynų ir italų, aišku, kalbos panašios. Be abejo, aš dažnai sakau, tai, kad italų yra kaip lotynų moderni kalba, šiuolaikinė forma. Ir man, žodžiu, kadangi aš turėjau šiokius tokius tos lotynų pagrindus, mane labai traukė italų. Certo. Ir aš galiu pasakyti, kad kadangi pirminis mano šaltinis buvo kalbos studijavimas, o tik vėliau jau atsirado teatras. Čia. Tai mano ta pirmoji meilė kalbai, jinai yra išlikusi. Taip. Ir todėl vat, aš ir labai noriu tos italų. Ir vat, pradėjau jo, atsimenu. Lankyti italų kalbą. Taip, kai susitikom. Ir tik tais, kadangi tas buvo pirmas etapas, paskui pas Simoną irgi vieną etapą. Tai aš laukiu dar trečio kažkokio. Taip. Tai, žodžiu, ta kalba yra tiek teatrališka. Si. Tokia graži yra. Nėra, vat kaip suprasti, taip kaip nu, scenoje, sako, vat, teatrališkai vaidina ten gražiai. Tai vat taip skamba italų kalba. Ir daugelis dalykų, kadangi dabar vat, visos yra technologijos, aš beveik daugybę kokių nors posakių, aš esu kažkur pasijungęs, netgi nežinau, ten
žodžiu, kad man visą laiką išmeta, aš išsiverčiu, aš beveik kiekvieną dieną kokį nors itališką posakį, aš, žodžiu, priemu, išsiverčiu, pakartoju, žodžiu, non si ma perdere la speranza. Esatto, no, mai perdere la speranza, questo mai, infatti, Vytautas. Vytautai, tada, grazie mille. Prego, Fabrizio, prego. grazie.